Kaip manote, kodėl? Nu, jeigu girdoklis, tai jis yra taip girdo, kad tiesiog, nu, iki lašalinį. O jeigu narkomanas, tai jisai ten žolė, ratai ten, kokie ten kokainas, ten paskui viena, paskui ten ką nors dar, jisai, kodėl? Kaip manote, kodėl tai vyksta su žmonėmis? Taip, jis metu, kad žmogus negali save neugdyti. Bet jis to nesuvokia. Ir jis nori būti geriausias narkomanas, geriausias alkoholikas, geriausias nusikaltėlis, žudikas. Taip yra. Žmogus negali. Tiesiog nu, pas mus niekas nemokina, kad kodėl tai vyksta. Tai natūralius procesas. Ir mes tiesiog norime, ir mes dėl to nepasitenkinimą ir jaučiame dėl to, kad mes sakome, ne, man aš galiu dėl daugiau, kaip dabar taip yra. O kaip to pasiekti? Neaišku. Ir mes kenčiame ten ir taip toliau, sunkinam savo.